Baigiamųjų darbų paieška. Lietuvos disertacijų ir baigiamųjų darbų galima ieškoti Lietuvos akademinėje elektroninėje bibliotekoje eLaba, kuri pasiekiama interneto adresu www.lvb.lt arba per KTU virtualią biblioteką. eLaba talpyklos paieškos laukelyje pasirinkite Lietuvos disertacijos ir baigiamieji darbai, tuomet įveskite reikšminius žodžius ir spustelėkite ant mygtuką ieškoti. Pagal jūsų užklausą pateikiami paieškos rezultatai, jų kiekis. Paieškos rezultatuose nurodoma, koks tai dokumentas – bakalauro, magistro darbas, disertacija ar habilitacijos darbas. Jei pateikiamas visą tekstus dokumentas ir yra atviroji prieiga, tokį baigiamąjį darbą galėsite laisvai skaityti internete. Paieškos rezultatus galite išsisaugoti, atsisiųsti elektroniniu paštu knygos įrašą, cituoti pasirinktų citavimo stiliumi, importuoti į bibliografinės įrašų tvarkymo programas, Reports, Mendeley, EdNote, dalintis, spausdinti bei peržiūrėti paieškos istoriją. Jei paieškos rezultatų per daug, galite siaurinti paiešką nusistatydami paieškos kriterijus, pavyzdžiui, metus, dokumento rūšį, kalba, autorius, eLaba institucija, elektroninių objektų prieigos teisės ir panašiai. Jei paieškos rezultatų per mažai, galite atlikti išplėstinę paiešką, derindami reikšminius žodžius tarpusavį naudojant loginius operatorius ir arba ne. Ir specialiuosius simbolius, pavyzdžiui, kabutes, žvaigždutę, klaustuką. Plačiau apie šių simbolių naudojimą galima pasiskaityti skiltyje pagalba. Užsienio baigiamuosius darbus ir disertacijas galima rasti Open Dissertation EBSCO Publishing duomenų bazėje. Tai nuolat papildoma atvirosios prieigos disertacijų duomenų bazė, kurioje pateikiamos disertacijos nuo 20 amžiaus pradžios iki šių dienų. Taip pat darbų galite ieškoti Open Access Thesis and Dissertation duomenų bazėje, kurioje pateikiama per 2 milijonus atvirosios prieigos tezių ir disertacijų iš koledžų, universitetų ir mokslinių institucijų iš įvairių pasaulio šalių. Dart Europe duomenų bazėje pateikiama daugiau kaip 500 tūkstančių atvirosios prieigos mokslinių tezių iš Europos šalių universitetų. Šioje duomenų bazėje galima rasti ir Lietuvos elektroninių tezių ir disertacijų. Sėkmingų paieškų!